supranti, kad gyvenimas yra gražus, spalvotas, ypatingas, nenuobodus, pilnas iššūkių bei naujų neatrastų dalykų. Todėl ir keliaukime. Taip, birželio 29 diena ir esame Švenčionyse, prie įvažiavimo į Švenčionis. Ir šiandien šios dienos kelionę taip pradėsime Švenčionyse, važiuosime iki Naujojo Strūnaičio, paskui aplankysime Strūną, Vitališkės ir pasieksime Pabradę. Na, dar tikimės taip pat nuo Pabradės pasiekti Medininkus, bet nesame tikri, matysime, kaip bus pagal laiką ir ką spėsime pamatyti. Diena yra nebloga, nors rytas toks lietingas. Tačiau vėlgi važiuosime kiek tai įmanoma pasieniu, tikslu keliauti aplink Lietuvą, būtent pasienio regioną. Na, tikimės, kad kelionė bus kaip visada turininga. Švenčionys yra miestas Lietuvos rytuose, netoli Baltarusijos sienos, maždaug tik 6 kilometrai. Na ir Švenčionių kraštas nuo seno buvo Nalšios žemės širdis. 13 amžiuje metraščiuose minima istorinė aukštaičių genties žemė Nalšia. 1800 metais Švenčionys gavo miesto teisės. Na, 1920–39 metais miestą buvo okupavusi Lenkija. Na, o dabartiniu metu Švenčionių miestą garsina Švenčionių vaistažolių fabrikas, kuris įkurtas 1883 metais. Na, o 1928 metais atsirado ir antrasis vaistažolių fabrikas. Na ir 2023 metų duomenimis mieste gyvena 4480 gyventojų. Švenčionys yra tik 84 km į šiaurę nuo Vilniaus ir tai yra Švenčionių rajono savivaldybės centras. Pasiekėme pirmąjį kaimą mūsų numatytame maršrute, tai yra Naujas Strūnaitis. Kaimas Švenčionių rajono savivaldybėje į pietus nuo Švenčionių prie Strūnos upelio. Na, kaimas pavadintas pagal Strūnos upelį, tai yra vandenvardinis vietovardis. Na, o priedėlis Naujas pridėtas siekiant kaimą atskirti nuo senojo Strūnaičio, kuris žinomas nuo senesnių laikų. Einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Naujojo Strūnaičio, Šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia, katalikų bažnyčia, maždaug 7 km į pietus nuo Švenčionių. Na ir bažnyčia yra aukščiausioje kaimo vietoje, šalia kelio Švenčionys, Naujas Strūnaitis, Vitališkė. Bažnyčia klasicistinio stiliaus, stačiakampio plano, bebokštė. Šventorijoje yra tinkuoto mūro dviaukštė koplyčia varpinė su bokšteliu. Na, jos stilius panašus į bizantinį. Šventoriaus tvara iš akmenų mūro. Važiuojame kitą įdomų kaimą, tai Vidutinė. Vidutinė yra gatvinis kaimas Švenčionių rajono savivaldybėje ir tik 6 km į pietus nuo Naujojo Strūnaičio. Ir kaimas taip pat yra pasienio zonoje su Baltarusija. Tai yra vadinamasis 17 sodybų gatvinis kaimas. Na ir tai yra 16 amžiaus žemės reformos palikimas. Kaimas, žinoma, yra išretėjęs, jame ne tiek daug sodybų, dauguma jų yra vienpusės, vyrauja sodybos sujungtos su tvartais, na, jos turi gerą funkcinį ir kompozicinį ryšį su gatve, yra siauros. Reikia pasakyti, kad vykdant žemės reformą buvo atsisakyta netvarkingo žemės valdymo ir įvesta bendra visiems kaimams trilaukė sistema – pūdymas, žemkenčiai ir vasarojus. Na, o sodybos buvo sukeltos į naujai steigiamus iš anksto suplanuotus kaimus.
Kaimas ir šiandien yra pakankamai aktyvus. Čia veikia vidutinės kaimo bendruomenė VIKA, tai yra asociacija, visuomeninė organizacija. Vyksta vidutinės kaimo kraštiečių sueigos ir kitos šventės. Pavyzdžiui, šventės susitinkam vidutiniai. Asociacija organizuoja įvairius krašto tradicinius renginius, stovyklas, konferencijas, išvykas, taip pat įvairius sporto renginius, ir kitas įvairius renginius ir šventes. Taip pat asociacija įgyvendina įvairius projektus. Visai netoli už vidutinės kaimo yra ir kitas nedidelis kaimas Svetailiškė. Svetailiškė tai yra kaimas taip pat Švenčionių rajono savivaldybėje ir tik tai 2 km į pietus nuo vidutinės kaimo. Kaimas yra ganėtinai miškingoje vietovėje, sodybos įsidėstė taip pat retai, ir tai yra visai netoli valstybinės sienos su Baltarusija. Užsukome į dar vieną kaimą, tai yra Šutai. Kaimas taip pat Švenčionių rajono savivaldybėje, beveik 4 km į pietryčius nuo Sarių, prie Vilnius Švenčionių Zarasai kelio. Per kaimą teka upė Santaka, taip pat čia prieina Trakų, Ušliškių ir Družulėnų miškai. Įdomu tai, kad kaimas taip pat, kaip matome, yra gatvinio tipo, ir čia veikia Gelernės girininkija. Kaip matome, šiek tiek lietinga, tačiau tikimės, kad lietus greitai liausis ir netrukdys kelionį. Sukame į kitą kaimą numatytą mūsų maršrute, tai yra Zalavas. Kaimas taip pat Švenčionių rajono savivaldybėje, maždaug 13 km į rytus nuo Pabradės, Meros upės dešiniajame krante. Ir taip pat prie kelio Vilnius Švenčionys Zarasai. Įdomu tai, kad Zalavas yra tik 1 km nuo Lietuvos ir Baltarusijos valstybinės sienos. Kaimo vardas yra vandenvardinis vietovardis, manoma kilęs nuo tekančio Zalavėlės upelio. Seniau kaimo pavadinimas buvo Miciūnai, vėliau pavadinimas buvo pakeistas į Zalavas, ir pirmą kartą kaimas paminėtas 17 amžiaus pabaigoje. 1920 metais po Lenkijos ir Lietuvos karo vietovė pateko į vadinamąją Vidurio Lietuvos Respubliką, o 1922 metais po ginčytinų rinkimų Vidurio Lietuvą aneksavo antroji Lenkijos Respublika, o Zalavas buvo įtrauktas į Vilniaus vaivadiją. Apžiūrime Zalavo dvaro liekanas. Zalavo dvaras yra buvęs Pilsudskių šeimos dvaras, kurio liekanos yra išlikusios šiame kaime. Reikia pasakyti, kad čia gimė žymus Lenkijos valstybės veikėjas maršalas Józefas Pilsudskis. Jis aukštinamas dėl indėlio atkuriant nepriklausomą Lenkiją po Pirmojo pasaulinio karo, tačiau Lietuvoje jo atminimas yra kontroversiškas dėl Vilniaus krašto okupacijos. Ir po kiek laiko pasiekėme pirmąjį mūsų maršrute miestą, tai yra Pabradė. Pabradė yra miestas Švenčionių rajono savivaldybėje, maždaug 38 km į pietvakarius nuo Švenčionių, prie Žeimenos ir Dubingos santakų. Pabradė įsikūrusi abipus Žeimenos upės, būtent toje vietoje, kur prasiveržia priemolingos pakilumos. Iš dešinės, kaip minėjome, į ją įteka Dubinga. Netoli miesto yra smėlingos Žeimenos lygumos ir upė yra šitoje vietoje srauni, rėvinga, yra įvairių brastų.
Na ir yra spėjama, kad būtent nuo žodžio bradas arba brasta atsiradęs ir vietovės pavadinimas pridedant priešdėlį pa. Na, miestas yra įsikūręs tikrai judrioje vietoje prie Vilniaus Turmanto geležinkelio. Yra žinoma Pabradės geležinkelio stotis. Na ir per miestą eina krašto keliai Vilnius Švenčionys Zarasai ir Molėtai Pabradė. Į šiaurę nuo miesto prasideda smėlingas Pabradės miškų masyvas, na ir netoliese veikia taip pat Pabradės karinis poligonas. Čia taip pat yra užsieniečių registracijos centras, tai yra nelegaliai Lietuvos sieną kirtusių imigrantų apgyvendinimo vieta, kaip tik dabar pro ją ir pravažiuojame. Pabradė rašytinėse šaltiniuose minima nuo 15 amžiaus antrosios pusės. Tada jis su nedideliu dvaru priklausė Nosilovskiams, vėliau Radviloms, Tyzenhauzams, Masalskiams, dar vėliau Tiškevičiams. Ilgą laiką gyvenvietė priklausė dvarui. Pabradės plotas yra 1111 hektarų, iš jų 60% užima užstatyti plotai, apie 20% žalieji plotai ir 20% vandenys ir kitos paskirties teritorijų. Atvažiuojame prie miesto bažnyčios, na ir ją pabandysime apžiūrėti. Na, tai yra Pabradės švenčiausios mergelės Marijos šeimos karalienės bažnyčia. Tai yra, kaip matome, naujai pastatyta bažnyčia Pabradėje. Pamaldos čia laikomos lenkų ir lietuvių kalbos. Naujoji Pabradės bažnyčia pradėta statyti 2006 metais. Bažnyčia yra ant kalvos, jos pastatas, kaip matome, yra šiuolaikiškas, forma metaforiška. Išgaubtos išorinės pastato sienos siejamos su krikščioniška simbolika. Na ir bažnyčia projektuota kaip laivas, kurio pirmagalį iškylanti šiaurės rytuose vainikuoja kryžius. Pabradėje yra įvairių įstaigų, keletas skirtingo tipo mokyklų, pavyzdžiui, internatinė mokykla, specialioji mokykla, meno mokykla. Taip pat yra žinoma biblioteka, kultūros centras, na, kaip jau matėme, ir bažnyčia. 1997 metais buvo įsteigtas užsieniečių registravimo centras. Žiūrime miesto centre esantį nedidelį skverą, čia taip pat yra paminklas. Tiksliau paminklinis akmuo. Na, aplinka gražiai sutvarkyta. Be to reikia paminėti, kad Pabradės apylinkės apskritai garsėja gražiu gamtovaizdžiu. Miestas išties atsinaujina, nuolat gražėja. Renovuotas Pabradės miesto kultūros centras, gimnazijos, poliklinika. Na, taip pat sutvarkyta Žeimenos upės pakrantė, išvalytas ir įrengtas krantas, įrengta baidarių prieplauka, vaikų žaidimo aikštelė. Na, tiems, kurie mėgsta sportą, yra įrengti lauko treniruokliai, futbolui taip pat ir krepšinio aikštelės, na ir vieta riedlenčių sportui ir kitos sutvarkytos vietos. Pabradėje taip pat veikia įvairios gamybos įmonės, tiek mažos, tiek didelės, individualios ir kitokios. Na, galima paminėti įmonę Intersurgical, kuri gamina medicininius prietaisus. Na, joje dirba daugiau negu 2000 darbuotojų. Na, ši įmonė specializuojasi reanimacijos ir intensyvios terapijos, anestezijos bei oro takų priežiūros produktų gamyboje. Lietuvoje pagaminti produktai, žinoma, keliauja į kitas šalis, kaip Jungtinės Amerikos valstijas, Vokietiją, Japoniją, Australiją ir kitas šalis. Trumpai pabuvoję Pabradėje, tęsėme kelionę numatytų maršrutų toliau. Važiuojame kitą kaimą, tai yra Krakažiškė.
Kaimas taip pat Švenčionių rajono savivaldybėje, prie kelio Pabradė Kločiūnai, maždaug 4 km į pietus nuo Pabradės. Kaimas įsikūręs tarp Žeimenos intakos Skerdiksnos ir Garonių durpyno, netoli geležinkelio Vilnius Daugpilis. Kaime yra Karkažiškės Šventųjų Apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia. Bažnyčia turi neoromaninės architektūros bruožų, ir pamaldos laikomas tik lenkų kalba. Toliau pravažiuojame Magūnus. Magūnai yra nedidelis kaimas Švenčionių rajono, taip pat savivaldybė, 10 km į pietus nuo Pabradės, prie Lietuvos valstybės sienos su Baltarusija. Pravažiavus dar 3 km privažiuojame Prienų kaimą. Tai yra nedidelis kaimas, taip pat prie Baltarusijos sienos. Iki 2000 metų čia buvo pasienio kontrolės punktas su Baltarusijos teritorijoje esančiomis Kiemeliškėmis. Šiuo metu šis perėjimo punktas yra uždarytas ir neveikia. Pakeliui užsukame apžiūrėti koplyčias, tai yra dvarininkų Konaževskių šeimos koplyčia su laidojimo rūsiu, dar kitaip vadinama Punžionių koplyčia. Jie yra į rytus nuo Punžemio ežero ir buvo pastatyta tarpukaryje. Ją pradėjo statyti generolas Danielis Konaževskis ir jo rūpesčiu iškilusi koplyčia buvo eklektinė iš esmės su vyraujančia neoklasicistinė stilistika. Ilgą laiką koplyčia buvo iš esmės apleista ir tik 1992 metais pakeista dalis medinių stogo konstrukcijų, įrengta šiferinė stogo danga. Ši Konaževskių koplyčia mauzoliejus 2015 metais buvo renovuota. Privažiuojame kitą kaimą įdomių pavadinimų, tai Balingradas. Tai kaimas taip pat Švenčionių rajono savivaldybėje, 5 km į pietvakaris nuo Magūnų, dešiniajame Neries krante. Kaime yra Dievo apvaizdos bažnyčia, kuri pastatyta 1837 metais. Taip pat 2005 metais per Nerį pastatytas Balingrado tiltas. Važiuojame dar vieną kaimą, Buivydžius. Buivydžiai yra kaimas jau Vilniaus rajono savivaldybėje, 17 km į rytus nuo Nemenčinės, prie pat sienos su Baltarusija. 1660 metais Buivydžius nusiaubė Maskvos kariuomenė. 1688 metais minimas Buivydžių palivarkas, vėliau dvaras. Tiksli kaimo vardo kilmė nežinoma, manoma, kad jis yra kilęs nuo Buivydas upelio pavadinimo. Einame apžiūrėti bažnyčias, tai Buivydžių Švento Jurgio bažnyčia. Ir kaip girdime, vyksta pamaldos lenkų kalba ir transliuojamos visam kaimui. Kartais iš tiesų sunku Lietuvoje rasti Lietuvą. Lengvo mūro, taisyklingo aštuonkampio plano bažnyčia išties žavi savo unikalia architektūra. Centrinis kupolas ir prieangis su kolonomis ir šventųjų skulptūromis suteikia bažnyčiai didingumo. Šventoriuje yra įspūdinga Šventojo Florijono koplyčia. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan.
Galima paminėti, kad 1790 metais pastatyta Buivydžių Švento Jurgio bažnyčia, o 1982 metais sudegė, todėl 1986 metais buvo pastatyta nauja bažnyčia. Taip pat 19 amžiuje Buivydžiai jau miestelis Vilniaus apskrityje. Privažiuojame kitą kaimą, tai yra Mostiškės. Tai kaimas taip pat Vilniaus rajono savivaldybėje, 7 km į šiaurę nuo Lavoriškių. Tai yra Senonaitijos centras, už 3 km pietryčius nuo Mostiškių yra Baravykinės kraštovaizdžio draustinis. Taip pat kaime yra Mūrinė, Mostiškių Švenčiausiojo Dievo Motinos šeimų globėjos koplyčia. Važiuojame į Lavoriškės. Lavoriškės taip pat yra kaimas Vilniaus rajono savivaldybėje, prie kelio Vilnius-Polockas, 24 km į rytus nuo Vilniaus centro ir tik 8 km nuo sienos su Baltarusija. Į šiaurę nuo kaimo yra Lavoriškių giria, į šiaurės rytus yra Baravykinės kraštovaizdžio draustinis, kurį jau minėjome, o į šiaurės vakarus Vilniaus hidrografinis draustinis. Kaimo pietvakarinėje dalyje yra Lavoriškių piliakalnis. 1523 metais minimas Lavoriškių kaimas ir valsčius. 16–17 amžiuje čia pasitelkus Vilniaus vandens energiją buvo lydoma geležis. Išties įdomus faktas. 17 amžiuje taip pat veikė popieriaus fabrikas, o to paties amžiaus pradžioje Lavoriškės tapo miesteliu. Nuo 1959 metų tai yra kaimas. Matome, kad čia taip pat yra didelė bažnyčia, tai yra Lavoriškių Švento Jono Krikštytojo bažnyčia, ji yra istoristinė, dominuoja neogotikos elementai, bazilikinė dvibokštė, taip pat su 2 bokšteliais. Pamaldos laikomas tik lenkų kalba. Galima pasakyti, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais čia buvo Lavoriškių seniūnija ir turėjo bendrą seniūną su Rokantiškėmis. 16–17 amžiuje, kaip jau minėjome, buvo didelės geležies liejyklos, o 17 amžiuje veikė popieriaus fabrikas. Ir žinoma, sovietų okupacijos metais Lavoriškės buvo apylinkės centras, tipiško kolchozo centrinė gyvenvietė. Lavoriškių apylinkės pasižymi išties gražių gamtovaizdžių. Apylinkėse yra Baravykinės kraštovaizdžio draustinis, kaip jau minėjome, taip pat Vilniaus hidrografinis draustinis. Šiaurėje yra gana didelė Lavoriškių giria, ir per seniūniją teka Vilnios upė. Rytuose prie Lavoriškių yra sienos su Baltarusija perėjimo punktas, būtent Lavoriškės Kotlovka, pro kurį gali vykti visų rūšių transporto priemonės ir kelionės dokumentus turintis visų valstybių piliečiai. Tačiau reikia pasakyti, kad Lietuvos Respublikos vyriausybė pritarė Vidaus reikalų ministerijos siūlymui uždaryti Lavoriškių ir Raigardo pasienio kontrolės punktus Lietuvos pasienyje su Baltarusija. Ir nutarimas įsigaliojo šių metų kovo 1 dieną. Važiuojame toliau, tęsime kelionę ir vykstame link Kenos. Kena, arba kitaip vadinama Kinė, tai yra kaimas taip pat Vilniaus rajono savivaldybėje, 23 km į rytus nuo Vilniaus, prie kelio Vilnius-Šumskas ir geležinkelio Vilnius-Minskas, būtent abipus Kenos upės. Ir visai netoli yra Kenos taip pat pasienio postas. 1603 metais Kena buvo paskirta Vilniaus evangelikams reformatams, 1690 metais Bernardinų vienuolynui. Ir apie 1630 metus kaime buvo 49 totorių namai. 1920 metais pastatyta Kenos Švenčiausios Aušros vartų Dievo Motinos bažnyčia.
apvažiuojame ir dar vieną kaimą, ir tai yra Kalveliai. Kaimas taip pat Vilniaus rajonas savivaldybėje prie kelio Vilnius-Šumskas ir geležinkelio Vilnius-Minskas. Maždaug 30 km į rytus nuo Vilniaus ir tik 3 km nuo sienos su Baltarusija. Kaip matome, važiuojame iš esmės pasienio zoną, įmanomai arčiau sienos su Baltarusija. Manoma, kad vietos pavadinimas susijęs su asmenvardžiu Kalvelis, nors gali būti ir iš bendrinės kalbos žodžio kalvelis, tai yra nuo žodžio kalvis, kas verčiasi metalo kalimo amatu. Kalvystės etimologija yra atspindėta ir Kalvelių herbe, remiantis istoriniais šaltiniais, kadaise čia gyveno kalviai, kurie gamino metalinius kryžius bažnyčiams, koplyčiams, kapinėms. Ir iki 1967 metų oficialus kaimo pavadinimas buvo Kovalčiukai. Manoma, kad Kalveliai pradėjo kurtis XIX amžiaus pabaigoje. Kaimas buvo Vilniaus apskrityje. 1897 metais kaime jau buvo 6 parduotuvės. Nuo 1957 metų veikė durpių fabrikas. O 50-92 metais, žinoma, tai buvo apylinkės centras ir Kenos kolchozo centrinė gyvenvietė. 1991 metais buvo įsteigtas Vilniaus teritorinės muitinės Kenos geležinkelio postas. Tradiciškai apžiūrime bažnyčią, tai yra Kalvelių Dievo gailestingumo bažnyčia, ir pamaldos laikomos lenkų ir lietuvių kalbomis, deja lietuvių kalba tik sekmadieniais. Reikia pasakyti, kad 2007 metais šalia bažnyčios iškilo pirmasis Lietuvoje bronzinis paminklas popiežiui Jonui Pauliui II. Lėšas paminklui 4 metus rinko vietos skautai, aukojo visi parapijiečiai. Paminklas buvo nulietas Lenkijoje. Galima taip pat paminėti, kad čia veikia žuvininkystės bendrovė Kvilegija, būtent prie Kalvelių yra Margių žuvivaisos tvenkiniai. Pagaliau pasiekėme tolimiausią ir tuo pačiu galutinį šios dienos tašką, būtent Šumską. Šumskas yra nedidelis miestelis Vilniaus rajono savivaldybėje į rytus nuo Vilniaus, prie pat sienos su Baltarusija. Ir čia baigėsi kelias Vilnius-Šumskas, toliau vedantis į Baltarusijoje esančias Lipkas. Iki 17 amžiaus pabaigos ši vietovė vadinosi Laukininkai. O 1696 metais dvarininkas Mykolas Šumskis pastatė medinę bažnyčią ir kaimą pavadino Šumsku. Nors kai kurie šaltiniai nurodo, kad Šumskų gyvenvietė pavadinta gerokai anksčiau, būtent 1618 metais. Reikia pasakyti, kad taip pat netoliese yra Šumsko dvaras, arba seniau vadinamas Laukininkų dvaras, tai yra dvaras Vilniaus rajone, maždaug 1,5 kilometrų į pietus nuo Šumsko miestelio, būtent Laukininkų kaime. Ir mes turbūt jį apžiūrėsime jau kitą kartą. Taigi atvažiuojame link bažnyčios ir ją taip pat pabandysime apžiūrėti. Ir tai yra Šumsko Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, būtent bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje, kaip jau minėjome, 30 km į rytus nuo Vilniaus, netoli Baltarusijos sienos. Ir tai yra vėlyvojo baroko stiliaus bažnyčia. Pamaldos čia laikomos taip pat tik lenkų kalba. Šumsko bažnyčia ir dominikonų vienuolyno kompleksas stovi ant nedidelės kalvos, apsuptos gausios žalumos. Varpinės vartai veda lankytojus į šventorių, komplekso teritorija rami ir gerai prižiūrima, ir lankytojai turi galimybę susipažinti su jo istorija, koplyčiamis, meno kūriniais. Bažnyčia yra šviesių plytų statinys, primenant vėlyvojo baroko ir ankstyvojo klasicizmo stilius. Tai yra masyvi, simetriška, be bokšto bažnyčia su originaliu pagrindinio fasado dekoru ir arkiniais langais.
Taigi, šiandien baigėme kelionę, maršrutas buvo ilgas, įdomus, sudėtingas tuo pačiu. Atvykome nuo Švenčionių ir pasiekėme Šumską. Šumskas yra nedidelis miestelis visai Lietuvos Baltarusijos pasienyje ir čia į kairę, jeigu dar pavažiuotume keletą kilometrų, pasiektume perėjimo punktą, būtent sieną su Baltarusija. Na ir įveikėme tikrai įdomų, kaip jau minėjau, keistą savotiškai maršrutą, todėl kad buvome ir pasiklydę, važiavome ir praktiškai bekelę, ir mišku, ir laukais, ir buvo visokių įvykių ir nekartą pasiekėme taip pat Baltarusijos sieną. Na ir dar šiek tiek apžiūrėsime Šumską. Čia, kaip matome, yra Šumsko Švento Arkangelo Mykolo bažnyčios ir Dominikonų vienuolyno statinių visas kompleksas. Na ir jau nuo Šumsko grįšime atgal ir šios dienos kelionę aplink Lietuvą baigsime. Sėkmingai pratęsėme maršrutą kelionę aplink Lietuvą. Išvykstame iš Šumsko. Išties dar daug liko neapžiūrėta ir nepamatyta, tačiau juk viskas tęsiasi. Galvojame, kad kitą kelionę būtinai netrukus turėsime ir ją pradėsime būtent nuo čia. Kelionė, kurioje apgalvota viskas, tai yra kiekvienas žingsnis yra neįdomi, ekspromtas kur kas įdomiau. Kelionės neabejotinai yra transformuojanti patirtis, leidžianti atrasti naujus dalykus ir giliau pažinti supantį pasaulį, šiuo atveju mūsų tėvynę Lietuvą. Netgi tuomet, kai Lietuvoje kartais reikia ieškoti Lietuvos, tai yra surasti Lietuvą. Iki kitų